Tęsime laidą Nauja diena, toliau tęsime pokalbius apie rinkimus, kurie buvo, rinkimus, kurie dar bus. Ir dabar bendraujame su Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungos atstovu Aurelijumi Veryga. Pone Veryga, sveiki gyvi. Sveiki. Kaip jums prezidento rinkimai visų pirma, kokias išvadas darot iš rezultatų? Nu, nieko labai netikėta, tiesą sakant, turbūt tos prognozės visos, kurios buvo, jos ir pasitvirtina. Kas gal tik tai buvo įdomu, turbūt kiek premjerė surinks procentų, čia jau dabar antrajame ture buvo ta didžioji intriga ir na, man šiek tiek buvo keista stebėti ten tą tokią, žinot, labai pakilę nuotaiką, matant reportažus, nes nežinau, ką ten švest reikėjo, balsų mažiau gauta. Na, jūs kaip psichiatrai žinot, kad džiaugtis reikia įvairiom progom. Džiaugtis reikia, bet reikia nepamest realybės jausmo, nes kitą kartą gali pradėti džiaugtis ten, kur nelabai reikia gal. Kalbant apie tą premjerės rezultatą, ką jis jums signalizuoja, žvelgiant jau į kitus rinkimus ir į galimas permainas valdžioje? Nu, vėl čia labai giriasi Tėvynės sąjungos turbūt atstovai, kad jų elektoratas atėjo, labai yra drausmingas, bet čia turim suprasti, kad liko tik du kandidatai, tai yragi daugiau partijų, čia mes negalim daryti tokių absoliučių turbūt vertinimų dėl Seimo rinkimų, todėl kad žaidėjų, taigi bus ne du, bus ženkliai daugiau ir tie, kurie tikėtina, kad balsavo už dabartinę premjerę, jie visai nebūtinai balsuos už tą pačią partiją rinkimuose. Tai mum tas rezultatas teikia vilčių, kad visgi turbūt formuosis kita koalicija. Kaip vertinat savo politinės jėgos šansus toj koalicijoje sudalyvauti, arba tiksliau, nuo ko jie priklausys tie šansai per likusį laikotarpį? Pirmiausia, jie priklausys nuo visuomenės pasitikėjimo, tai kiek kiekviena politinė jėga gaus mandatų Seime. Ir viena tai bus turbūt balsavimas už sąrašą, tai tas pusė žmonių, kuris bus išrinktas. Bet turbūt didžioji kova vyks vien mandatėse, taip kaip vyko ir 16 metais, kai atsimenam irgi prognozėsgi buvo visokios. Ir tada jau po pirmo turo ten buvo, kas jau ten valdžia dalinosi ir dėliojasi postus, o po antro turo paaiškėjo po vienmandačių, kad visgi peizažas yra netoks, kaip gal buvo įsivaizduojama. Tai mes tikrai nepuolam čia nieko dalintis. Pirmiausia, labai rimtai ruošiamės rinkimam ir norim juos laimėti, kaip ir turbūt kiekviena politinė partija. Ir nuo to priklausys, kiek visuomenės bus pasitikėjimo, priklausys, ar mes galėsim kažkur dalyvauti, ar turėsim politinės galios deryboms, sudarant valdančią koaliciją, norėtų tikėti, kad taip ir būtų. Jūsų remiamas kandidatas 12% apytiksliai surinko prezidento rinkimuose. Į ką tai gali transformuotis Seimo rinkimuose? Apie Europos parlamentą gal atskirai pakalbėsim, ten kiti aktyvumai, kiti skaičiai galimi. Nu, tai pirmiausia priklausys nuo to, ar Ignas Vėgėlė, nes čia apie jį jūs kalbat, ar jisai dalyvaus toliau politikoje. Jeigu jis dalyvaus, priklausys nuo to, su kuo jisai dalyvaus. Ir jeigu jis visgi apsispręs dalyvauti Seimo rinkimuose, tai tikėtina, kad ta politinė jėga, su kuria jisai dalyvautų, dalis rinkėjų prie jos bus patraukta. Natūralu, nes jis turi savo elektoratą ir pripažinkim, kad pirmą kartą dalyvaujant, kaip nepriklausomam kandidatui, 12%, matant, kas grūmėsi, tai ir esamas prezidentas ar ne, jeigu būtų buvę rinkimai, va dabar jau sekantis, kai Gitanas Nausėda nebegali dalyvauti trečiai kadencijai, tai aš manau, kad tas peizažas jis būtų vėlgi buvęs. Nu, tikrai kitoks, tai aš manau, kad šitoj situacijoje, kai dalyvavo premjerė, dalyvavo prezidentas, aš manau, kad tas 12% yra tikrai labai, labai neblogai. Nu, čia toks optimistinis požiūris, vis tiek žemiau lūkesčių matyti. Nu, lūkestis buvo, kad jis patektų į antrą turą. Tai nuo tos lūkestis neišsipildė ir čia yra klaustukas, aišku, klausimas, kas nusinešė turbūt tos balsus, kas juos išsidalina. Ir aš tai daryčiau prielaidą, kad visgi šitoj pusėje buvo ir daugiau veikėjų, kurie buvo neįvertinti. Nu, pavyzdžiui, Remigijus Žemaitaitis, kuris turbūt daugam netikėtai surinko tikrai nemažai procentų, tai matyt, kad tie balsai visgi pasidalino, nepaisant
mūsų pasitraukimą, mano pasitraukimą, to neužteko, kad Ignas Vėgėlė patektų į antrą turą. Jeigu Ignas Vėgėlė eina su jumis, kaip projektuojat galimą balsų procentą, galimą balsų skaičių, nes na, ir jūs turit kažkokį savo elektoratą, turit pastarųjų rinkimų rezultatus. Sauliaus Skvernelio frakcija atskilo nuo jūsų. Yra Igno Vėgėlės populiarumas. Kaip visa tai sumuojasi? Iki kiek maksimum? Nu, aš nesu sociologas ar politologas, žinokit, tikrai nedrįsiu čia dabar skaičiaus kažkokią konkretaus pasakyti. Visi mes turbūt stebim apklausą, stebim reitingus, bet aš sakau, labai esu skeptiškas, todėl kad ten būna nemažai žmonių, kurie yra neapsisprendę. Jie nėra taip apsisprendžia vos ne paskutinę minutę, paskutinę dieną. Tai vėl yra labai didelis klaustukas. Iki rudens yra nemažai laiko, nors atrodytų nedaug, bet nu, čia viskogi gali įvykti. Matom ir visokias bylas ir matom visokius kitokius dalykus, kurie gali įtakoti žmonių apsisprendimus ir perskirstyti tuos balsus. Tai tikrai, žinokit, nespėliosiu. Mes, sakau, ruošiamės taip, kad gautumėm kuo daugiau pasitikėjimo iš visuomenės, o koks jisai bus, tai parodys tik tai ruduo. Grįžtant dar prie Igno Vėgėlės, Ramūnas Karbauskis teigė, jog kvietimą Ignas Vėgėlė prisijungti prie jūsų kaip ir turi. Kokia to logika? Kam jums reikalingas? Kodėl reikalingas Ignas Vėgėlė? Nu, aš manau, kad žmonės, kurie yra angažuoti politikoje, jie ir juo labiau, jeigu pažiūros sutampa su politinės jėgos pažiūrom, o su Ignu Vėgėlė mūsų absoliuti dauguma turbūt pažiūrų politikoje sutampa, tai nu, būtų keista, jeigu politiniai judėjimai, politinės partijos nenorėtų pritraukti aktyvių politikoje žmonių, jie labiau tokių, kuriuos visuomenė atpažįsta, nes nėra, pripažinkim, labai populiaru eiti politiką. Ypatingai žmonėm, kurie yra sėkmingi versle, savo karjeroj. Tai jeigu tokių žmonių atsiranda natūralu, kad norisi, kad jie prisijungtų prie komandos ir atneštų savo tam tikrą indėlį į politinę veiklą. Kaip tą konkurencinę aplinką vertinat? Jūs šiek tiek jau užsiminėt apie Remigijaus Žemaitaičio politinę jėgą. Turime Eduardo Vaitkaus fenomeną, neaišku, tas fenomenas gal su kuo nors jungsis, gal taps kokia nors, nežinau, savarankiška, daugiau mažiau politinė jėga. Kaip atrodys konkurencinė aplinka ir dėl kieno balsų jūs kovosit, kaip Valstiečių Žaliųjų Sąjunga? Nu, mes pakankamai esam, jeigu kalbėt apie parlamentinės partijas, tai mes tokie pakankamai unikalūs esam. Kuria prasme? Nu, ta prasme, kad mes esam turbūt likę vieninteliai realiai konservatyvus, be to žodžio pavadinime politinės partijos, nes visose kitose jūs turbūt rasit žmonių, kurie yra labiau liberalių pažiūrų, labiau tokių kairės pažiūrų ir panašiai. Tai aš manau, kad parlamentinių partijų spektre, nu, nelabai čia su kuo mes persidengiam, išskyrus, sakau, kai kuriuos asmenis, kurie save gal panašiai pozicionuoja negu mes. Jeigu kalbėt apie neparlamentinės partijas, tai rastumėm ir daugiau. Turbūt dalį balsų dalinsime su Remigijaus Žemaitaičio politiniu judėjimu. Tikėtina, kad dalis, nu, tokių, sakykim, labiau į dešinę nusiteikusių žmonių balsuos už nacionalinį susivienimą ir panašiai. Tai yra dalykų, kur yra, sakykime, judėjimų, kur mes esam panašus. Tai priklausys turbūt nuo to, kaip mes sugebėsim savo politinės idėjas iškomunikuoti, pristatyti. Ir priklausys nuo to, ar visgi žmonės suprasdami, kad balsų skaidimas gali nulemti, kad niekas iš to spektro nepatenka, visgi elgsis atsakingai, nebarstys balsų ten, kur nelabai yra prasmė tą daryti. Prieš tai Europos parlamento rinkimai, jūs esat numeris vienas sąraše. Aš leisiu savo daryti prielaidą, kad Valstiečių Žaliųjų Sąjunga visgi bent į vieną mandatą pretenduoti gali. Ar keliausit tokiu atveju Europos parlamentą? Jeigu laimėsim tą mandatą ir jeigu tas laimėtojas, jeigu taip susiklostys, kad būčiau aš, tai taip. Aš tikrai labai rimtai tam ruošiuosi.
Ir labai rimtai būčiau nusiteikęs dirbti, jeigu taip susiklostytų aplinkybės. O Europos parlamente kokius darbus norėtumėte atlikti? Oi, labai daug. Aš manau, kad net ir tos kadencijos tikrai neužtenka, žinant inertiškumą Europos bendrai parlamento mechanizmą. Tai tikrai noro yra daugiau, negu turbūt įmanoma suspėti padaryti. Tai yra viena sritis, kur mūsų partija turbūt visą laiką angažavosi ir sakė, kad mums tai yra svarbu, tai yra žemės ūkis. Tai yra ir sąlygų suvienodinimas mūsų žemdirbiam, kalbant apie tiesioginės išmokas, ir tam tikros korekcijos to vadinamo žaliojo kurso, kad jisai nepribaigtų žemės ūkio. Tai va čia vienas rytis, kitas rytis yra, kur aš jau galiu kaip žmogus turintis tam tikroje srity išsilavinimą, tai yra sveikatos srity, kur aš norėčiau prisidėti, kad visgi mūsų pacientam galimybės gauti gydymą būtų tokios pačios kaip vokiečiam, prancūzam, kad mes vaistus galėtumėm tokius pati pirkti. Na ir dar vienas dalykas, kur mes čia gal esam tam tikrą prasme vėl išskirtiniai, mes norėtumėm, kad Europa, taip kaip turi švietimo, žemės ūkio politiką, kad jinai turėtų gimstamumo skatinimo ir šeimų rėmimo politiką. Tai reiškia, kad padėtų šeimom, kuriuose gimsta ir auga vaikai. Kodėl manot, nežinau, gal ir nemanot, tiesą sakant, kad būtumėt naudingesnis Europos parlamente nei vietos politikoje? Čia žiūrint į Seimo rinkimus ir perspektyvas po jų, pavyzdžiui, galimybė būti ministru. Nu, kiekviena politinė pozicija turi savus niuansus. Tai aš sveikatos apsaugos ministro pozicijoje save išbandžiau. Visus 4 metus pavyko, turint pasitikėjimą premjerą ir savo frakcijos kolegų išdirbti, ir manau, kad tikrai nemažai padarėm. Manau, kad kaip ir kiekvienas politikas mes norim aukti, išbandyti kažkokias naujas rytis, įgyti kompetencijų, tas kompetencijas vėliau parsivežti namo, kad galėtum jau nacionaliniai politikai daugiau padaryti. Aš manau, kad čia yra toks normalus, natūralus ciklas, nes tas užsisėdėjimas vienoje vietoje, aš manau, jis niekam nėra naudingas. Ne tik politikoje. O įmanoma taip, kad per pusę metų persiverstumėt patirties ir tada grįžtumėt į nacionalinę politiką? Nu, aš sunkiai įsivaizduoju, kaip galima per pusę metų patirties persiverstumėt. Nu, ko priklausys jūsų, turint omeny tą potencialiai žemą aktyvumą jūsų kaip politinės jėgos, jų šansai Europos parlamento rinkimuose? Na, pirmiausia, tai, aišku, kaip jūs teisingai pastebėjot, labai priklausys nuo aktyvumo. Tikrai labai priklausys. Ir nu, mes čia visai pasvarstom, ar čia nespecialiai taip yra pasistengta padaryti, kad nesutaptų, sakykim, rinkimai. Tai aš suprantu, kad... Bet viso Europoje birželio 9 dieną. Jo, bet matot, prezidento rinkimai paprastai antras turas sutapdavo su Europos parlamento rinkimais. Ir tas garantuodavo didesnį aktyvumą, nes natūralu, kad žmonės prezidento rinkimuose aktyviau dalyvauja. Tai jau šiandien mes girdim vienos iš valdančiųjų partijų atstovų pasisakymus, kad jie jau laimėjo Europos parlamento rinkimus. Tai aš tikiuosi, kad jų šita bravūra suveiks prieš juos pačius ir žmonės visgi nepaisant gero oro, nepaisant to, kad jau bus vasara sodose, prie jūros, prie ežerų, kad jie visgi pasielgs pilietiškai ir ateis balsuoti. Nes jeigu jie neteis ar ateis labai nedidelis skaičius, mes galim jau prognozuoti, kas mandatų gaus daug. Gerai, ačiū Jums labai už pokalbį. Laidoje Nauja diena, šiandien jau tiek, su žiūrovais pasimatysim jau rytoj 13 val. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.